Sveiki, brangus Raseinių krašto televizijos žiūrovai. Sveikinu visus su artėjančiom Velykom. Penktasis nacionalinis diktantas. Lietuvos oro optimisčių išplėstinis posėdis Raseiniuose. Fotografijų paroda ir savaitė be patyčių. Tarptautinė teatro diena Raseiniuose. Velykinių atvirukų konkursas. Temidis konkursas sportas. Šeštadienį kovo 27-ąją visose Lietuvos Respublikos savivaldybėse buvo organizuojamas jau penktasis nacionalinis diktantų konkursas. Toks konkursas, kaip ir kasmet, susilaukė nemažo dėmesio ir Raseiniuose. Iš televizoriaus ekrano sklindanti keletą kartų skaitoma rašytojos Vandos Juknaitės parašyta tekstą Skubėkime augti, specialiuose popieriaus lapuose rašė įvairaus amžiaus skirtingo išsilavinimo žmonės. Aš visą laiką dalyvauju, tik vieną kartą nedalyvavau, atvažiavau iš Viduklės seniūnijos, iš kaimo, iš Palisio. Šiaip labai smagu, yra tikrai labai smagu ir vien dėl to, kad jauties kaip mokinukas ir, na, aš nežinau, ir pasitikrint nori ir tikrai labai, labai geras jausmas. O ponia, kokia jūsų specialybė? Socialinė darbuotoja. Ir nebaisu? Nebaisu, nei kiek. Šiaip labai iš tikrųjų didelis noras, aš visą laiką už tokius renginius ir kažkaip dar, kai nevyko toks renginys, aš visą laiką galvodavau, kaip būtų gerai, kad kažkas panašaus būtų. Nu, vat, kažkaip tarsi mintys tokios, vat, visą laiką buvo, kad čia yra labai geras dalykas. O dabar visiškai nebijau, nes dar paragino, kad reikėtų dalyvauti, kad gražu būtų sudalyvauti, tai ir sudalyvavau. Nors darbų verpetas labai didelis. Darbų daug, bet sudalyvavau. Ką duoda tokie diktantų pasitikrinimas žinių, ką dar jų? Taip, būtent pasitikrinimas, truputėlė toks kaip ir, nežinau, nusiteikimas, kad reikėtų padalyvauti tokioje gražioje kaip ir akcijoje lietuvių kalbos ir įdomu, kas susirenka dar. Pamatai, kad vis tik tai susirenka tikrai visiškai nespecialistų, kai matai darbininkiškų specialybių žmonių, vadinasi, juos domina lietuvių kalba. Praėjusiais metais šio konkursų dalyviai rašė diktantą, kuriame buvo panaudotas Anykščiuose gyvenančio ir kuriančio rašytojo bei dramaturgo Vytauto Landsbergio tekstas. Pasak rajono savivaldybės administracijos vyriausiosios specialistės Rasos Chmieliauskienės, šis diktantas taip pat nebuvo lengvas. Kiek girdėjau, tai buvo sunkiau parašyti arba suprasti tokius specialiai žodžius rašytus, aišku, sukurtus briksti, drykti, driksti. Gal šiek tiek sudėtingiau, bet nėra jie sudėtingi. Nėra jie sudėtingi nei nuosinių, nei kažkokių gal rečiau vartojami, todėl sunkiau buvo parašyti. Gal skirybos sudėtingesnė atvejai buvo, bet dabar leidžiama ir tą skirybą lengvesnė ir keli variantai pasirinktinai leidžiama taisyti. Gal yra įdomiau tai, kad balandžio 1 bus skelbtas tekstas diktanto ir kas neturės galimybės pasitikrinti ir internete, bus galima paskambinti 118 telefonu ir darbuotojai suteiks informaciją apie šitas klaidas. Tai yra naujovė. Jeigu žmogus neturi kompiuterį, neturi interneto, jis gali telefonu tai padaryti ir pasitikrinti. Taip, jisai turi diktanto vieną dalį, kadangi visas tekstas netilpo ant to savaiminio kopijavimo popieriaus, tai bent jau pradžią, kur stilpo viename lape, jisai turi ir kas jam neaišku, jisai gali pasiklausti ir pasitikrinti. O po to mes bandysim, kai gausim jau tekstą, internete, savo tinklalapyje ir gal kuris laikraštis sutiks paskelbti šitą tekstą ir galės žmonės pasitikrinti, kas neaišku. Jau vien tik užsirašę dalyvauti šiame konkurse, rajono gyventojai specialistais Rasos teigimu daro didelę pažangą. Aš galvoju, kad jie užsirašydami ir galvodami dalyvauti pasižiūri žodžius, kurie jiems neaiškus, kurių rašyba jiems patiems yra sudėtingesnė ir aišku, jie pavarto vieną ir kitą gramatikos gal vadovėlį, gal knygą ar šiaip kažkokį tekstą ir paprasčiausia pasitikrina savo žinias, jas įtvirtina ir po to bando pritaikyti. Aišku, ir jiems patiems yra gal kai kurie žodžiai, kurių jie nevartoja, po diktanto, po teksto pasitikrina, ką jie reiškia, kaip jie rašomi ir
mūsų žmonės raštingesnė ir, aišku, turtingesnė kalba, gal jis tą žodį, kurio nevartodavo, išgirdęs diktanto tekste parašęs, jį pradės vartoti ir kalba bus vaizdingesnė, turtingesnė. Mes vartojame vis mažiau žodžių. Gal kažkada bijojome rusų kalbos įtakos, bet dabar tai mes ne tik vartojame nelietuviškus žodžius, mūsų sakinių konstrukcijos jau nelietuviškos. Mes kalbame verstiniais sakiniais, tai yra labai dažnai. Jau mes nebemokame padaryti darbo, mes nebedirbame, mes jį darome, mes vykdome darbą, vykdome funkcijas. Tai yra įteisinta ir dažnai šita administracinė kalba pereina į šnekamąją kalbą ir mes jau juos nebeatskiriame. Nes retai kada išgirsi pasakant, kad mes gerai praleidome laiką, mes smagiai jį praleidome, mes kartais girdime, kas sakoma, yra turime gerą laiką. O tai yra grinai angliškas žodis. Ir tai, aišku, šiek tiek liūdina. Nacionalinio diktanto finalas vyks gegužės 8 Lietuvos televizijoje. Ta pačia diena bus paskelbtas ir raštingiausias šalies gyventojas. Iš visos Lietuvos ir Raseinių krašto istorijos muziejų kovo 27 dieną suvažiavo su optimisčių klubo prezidentės, klubo atstovės, delegatės. Veiklios moterys pristatė nuveiktus darbus ir išsirinko naujas valdytojas. Su optimistės nevyriausybinės nepelno siekiančios moterų organizacijos. Moteris už klubose surinktas lėšas, rėmėjų padedamos, siekia pagelbėti ir padėti kitiems. Savaitgalį į Raseinių krašto istorijos muziejų susirinko gausus būrys su optimisčių iš visos Lietuvos. Rinkiminėme posėdėje su optimistės išrinko naujas valdytojas, kurios koordinuoja visų Lietuvos klubų programų veiklą. Klubų prezidentės pristatė savo klubus, supažindino su nuveiktais darbais. Šiaip turime labai gražių nuveiktų darbų, neseniai paruošėme tokią nedidelį lankstinuką, nes vis tiek, kiek žinome, kad kiekvienas žmogus gali savo 2% skirti bet kuriai labdaringai organizacijai. Ir būtent tą linkme mes ir ėjome, kad paruošėme lankstinuką ir kaip lygiai taip pat kaip ir pernai metais, tiesiog išdėstėme visus savo darbus didesnius, mažesnius, aišku, jame buvo labai sunku suminėti, nes jų tikrai yra nemažai. Praktiškai atlikom tikrai didelę daugybę tų darbelių, tiek didesnių, tiek mažesnių. Manau, kad ateinančiais metais jų tikrai nebus mažiau, nes šiek tiek gal ir mūsų klubai davė atokvėpį, nes mažiau dirbsime visame judėjime Lietuvoje. Šiek tiek tai daugiau atsidėsime darbui mūsų klube. Didžiausias darbo krūvis tenka su optimisčių klubų prezidentėms. Nuo jų veiklos priklauso, kiek bus įvykdyta projektų, kiek bus atlikta gerų darbų. Tačiau pasak Raseinių klubo prezidentės Violetos Augustatinis, tai gana sunkus ir atsakingas darbas. Darbas taip priklauso nuo prezidentės, nuo to, kokie aplinkui susikūrė jinai savo kolektyvą, kuo daugiau sugalvoja projektų, nes didelę laiko dalį vis dėlto reikia skirti, kad paruošti gerai projektus, suorganizuoti, padaryti kažką tai gero mūsų kraštai, nes mes ir žiūrime tai, kad tai nėra nei pelno siekianti organizacija, tiesiog savo veikla, savo mokesčių, padėti surinkti paramos pinigais, padėti kitiem. Tiesiog kiekvienais metais teikiam ir finansinę ataskaitą, ir veiklos ataskaitą, ką mes padarėm už tos pinigėlius, kad neliktų nei rėmėjai mūsų nuvilti, kad jie matytų, kur nukeliavo tie pinigėliai, kas jais pasinaudojo ir kas buvo padaryta už tai. Į Raseinius atvykusi Lietuvos su optimisčių sąjungos prezidentė Nijolė Petkevičiūtė prasitarė, kad Raseinių su optimistėms jaučianti didelę simpatiją. Ir šį klubą pavadino vienu aktyviausiu Lietuvoje. Raseinių klubas skaitosi tarp mūsų 10 Lietuvoje egzistuojančių klubų. Aktyviausias klubas šiuo metu dar va Šilutė jiems antrina. O šiaip Raseiniai aplamai, aš pati noriu galus. Tai man yra labai artimas toks dušė klubas ir mes dabar va ponia Gražina Jacikienė išrinkom į viceprezidentę sąjungos, kadangi iš tikro parodė, kad gebėjimų savo lyderystės vadovavimo srityje, kad geba apjungti moteris, sudominti ir, žinot, tikrai labai tokius svarius visuomeniai projektus gaminti, daryti.
Lietuvos su optimisčių sąjunga, palyginti su kitomis pasaulio sąjungomis, dar gana jauna. Nežiūrint tai, lietuvės labai palaiko šios organizacijos pasaulio prezidentį Hani Jansbo. Moteris yra kelis kartus apsilankiusi ir mūsų šalyje. Palaiko ir labai jaučiam tokią vat paramą, ypatingai iš Olandžių. Mes dabar bendraujam su Suomija. Dvynės, kaip ten skaitom, Suomija labai stipri organizacija, padeda Lietuvos sąjungai ir dabar va asamblėja bus Kaune, tai irgi dalyvaus daug užsieniečių. Ir dabartinė pasaulio prezidentė Hani Jansbo yra labai lojali Lietuvai, ji lankėsi kelis kartus, pati yra iš Danijos, Lietuvoje pravedė mums seminarus mokymo lyderystės. Ir galim sakyti, kad mums labai sekasi, nu, pasakyčiau, netgi labai gerai kontaktuoti su Europos moterimis. Mes nesijaučiam tiesiog blogiau, kas yra svarbiausia. Praėjusią savaitę Šaltinių vidurinėje mokykloje buvo net du įdomūs renginiai. Šaltiniečiai buvo aktyviai įsijungę į vaikų linijos kovo 22-26 dienomis organizuojama akcija Savaitė be patyčių. Ir dvyliktokai parodė, ką gali paprastas muilinė vadinamas aparatas. Visoje Lietuvoje vykusios akcijos Savaitė be patyčių tikslas – supažindinti mokyklos mokinius su viena didžiausių socialinių problemų mokyklose patyčiomis. Kur ir kokiais būdais tai pasireiškia ir svarbiausia, kaip tokiais atvejais teisingai elgtis. Viena iš organizatorių Šaltinių mokykloje vykusios akcijos pavaduotoja Valdonė pasakojo, kad visą savaitę mokykloje vyko įvairūs užsiėmimai, mokiniai kūrė lankstinukus, žiūrėjo analizuojančius problemas filmus, buvo pristatyti vasario mėnesį prieš patyčias vykdomo tyrimo rezultatai. Rezultatai tokie, kad iš tikrųjų mes atlikę tyrimą, apklausėme, kaip jau minėjau, 4-8 klases visus mokinius. Pamatėme, kad nors dauguma mokinių mokykloje jaučiasi iš tikrųjų gerai, jie nesijaučia aukomis, tai yra, jie teigia, kad iš jų nesityčioja mokykloje niekas, arba jie neįvardyja savęs kaip agresorių, nes jie teigia, kad jie netlieka kažkokių patyčių veiksmų kitų atžvilgių. Tačiau dalis mokinių vis tik teigia, kad jie jaučia patyčias, jie jaučia smurtą mokykloje arba save įvardyja kaip agresorius. Tai ir vyrauja šiaip jau mokykloje žodinės patyčios. Tai vaikai dažniausiai pravardžiuojasi vieni iš kitų. Jie apkalbinėja vieni kitus. Jie, tarkim, ignoruoja vieni kitus, norėdami žeisti, nebendrauja vieni su kitais. Pasitaiko, aišku, ir fizinio smurto atveju, bet tai jau yra vienetiniai atvejai. Na ir mūsų tikslas, mes ir vaikų klausėme, o ką reikėtų daryti, kad išvengtume mokykloje patyčių, kad visi čia besimokantis vaikai jaustųsi iš tikrųjų saugiai ir gerai. Tai vaikai įvairių patarimų atsakymų davė šitą klausimą. Dalis jų galvoja, kad patyčias galima sustabdyti tik jėga, baudžiant smurtautojus. Aišku, yra atvejų, kai be bausmių mes negalime apsieiti. Dalis teigia, kad galima tai šitą reiškinį sustabdyti paprasčiausiai kalbantis su vaikais, aiškinantis su jais, kas tai yra per reiškinys. Kiti galvoja, kad jiems šitą problemą gali padėti išspręsti suaugusieji ir jie yra teisūs, nes dažnai smurtautojai būna kelyje ir vyresni už tą vaiką, kuri pasirinkia kaip auką. Žodžiu, mes šitos apklausos rezultatus dar aptarsime ir su mokytojais ir galvosime, ką galėtume padaryti tiek klasių ribose, tiek mokyklos mastu, kad su šito reiškiniu kovotume. Kad vaikai vienas kitą pravardžiuoja, stumdu, atiminėja daiktus, mūsų mokykloje nenaujiena. Anksčiau, pasak pavaduotojus, į tai buvo kreipiama mažiau dėmesio. Tačiau pačią didžiausią įtaką patyčių plitimui daro mūsų visuomeniai. Aš nemanyčiau, kad tai visiškai naujas reiškinys. Tai, kad vaikai vieni kitus prasivardžiuoja, kad jie vienas kitą stumdo ar galų gale ir norėdami parzinti ir vienas kito daiktus atiminėja ir panašus dalykai, mano manimo, egzistuoja jau labai labai seniai. Tik tai galbūt mes anksčiau į tai nekreipdavom dėmesio, galvodami, kad jeigu tavęs neapvogė, jeigu tavęs nesumušė, tai nieko blogo tau ir nepadarė. O iš tikrųjų šiuo metu mes daug giliau žiūrime į tą reiškinį. Jeigu taip galima būtų sakyti,
vis daugiau europėjame ir galvojame, kad ir žodinės patyčio, žodinis smurtas iš tikrųjų yra labai blogas reiškinys ir turėtume su juo kovoti. Na, o šiaip aš galvoju, kad didžiulė įtaka šitam reiškiniu daro ir mūsų visuomenė. Nes juk žmogus dažniausiai vertinamas yra šiuo metu pagal tai, kokią tu užimi visuomeninę padėtį. Tu esi turtingas, neturtingas, tu gražiai apsirengęs ar nelabai gražiai apsirengęs. Ir panašiai. Vaikai juk viską atsineša iš namų, jie atsineša viską iš už mokyklos sienų. Vaikų užimtumas, pasak specialistų, padeda mokiniams atsikratyti žalingų įpročių. Jei mokiniai turi kur realizuoti save, jie mažiau užsima netinkama veikla. Puikų pavyzdį parodė Šaltinių vidurinės mokyklos 12-okai kartu su savo mokytoje, šiais metais jau antrą kartą surengė fotografijų parodą. Čia yra 9, šiuo metu 9, bet yra da, pas mane 12-okai yra 16, tai čia tiesiog netilpa, nes neturime didesnės erdvės ir neturime tiek galbūt ir remelių, kad išeksponuoti, tai manau, kad dar išės šiemet ir dar vieną parodą. Mes dažnai stebime profesionalų fotografų darbus ir susimastume, kad be gerų prabangių fotoaparatų tai padaryti neįmanoma, tačiau 12-okams tai pavyko. Tai yra tiesiog paprasti skaitmeniniai fotoaparatai, nei vieno nėra ten, kur tikri fotografai fotografuoja, bet bandome, eksperimentuojame, išgauname iš daug kadrų. Va, vienas merginos, pavyzdžiui, čia yra 5 nuotraukos susijusios su vandeniu, bet fotografuotai yra virš 50 kadrų ir atrinkta tai, kas gavosi gražiausia. Pedagogai didžiavusi savo mokiniais, jų pasiekimais, noru parodyti kitiems, ko kartais visai nepastebime. Lietuva drąsiai gali didžiuotis prieš kitą šalis, kaip turinti daugybę teatrų, kurių ne vienas pripažintas ir pasauliniuose teatrų festivaliuose. Teatrų dienos proga Raseinių rajono kultūros centras žiūrovams pristatė 3 kultūros centrų filialų spektaklius. Raseinių kultūros centras yra mėgiamas rajonų gyventojų. Čia dažnai atvažiuoja respublikos profesionalūs teatrai, rengiami koncertai, konkursai, centro darbuotojai žiūrovais nesiskundžia. Noriu padėkoti ir pasidžiaugti žiūrovais, nes paskutiniu metu suaktyvėjo žiūrovas, daugiau lankosi ir daugiau domisi ir atvažiuoja iš respublikos kiti teatrai, spektakliai, profesionalūs teatrai ir tikrai žiūrovais negalime skūstis. Man pačiai teatro diena tai yra didžiulė šventė ir na, profesinė šventė iš tikrųjų ir kiekvienais metais stengiamės mes jai ruoštis. Šį kartą mes mūsų teatras, mėgėjų teatras kultūros centro dar premjeros nerodysim, nes dar truputėlį vyksta procesas kūrybinis, dar nepabaigiam, bet manome, birželio mėnesį mes taipogi vat, kultūros centro teatras parodyti premjerą. Gaila, kad ta teatro diena dar be premjeros, bet jinai bus. Teatro dienos proga Raseinių rajono kultūros centro darbuotojai pasidarė šventę sau ir savo žiūrovams. Ta proga surengė apžiūrą, galima tai pasakyti, trijų spektaklių. Žiūrovai matys 3 spektaklius. Ta proga, iš kurių vienas bus atrinktas ir dalyvaus regioniai šventėjai Pastogė 2010. Žiūrovas turės galimybę išvysti mūsų rajono spektaklius, artistus, režisierius, jų naujus darbus, pastatymus ir komisija nuspręs išrinks, kuris turės garbę atstovauti mūsų rajonui regione. Ar komisija griežtai vertins? Vat, turbūt, kad griežtai yra nuostatai. Nuostatuose daug kas surašyta, pagal tos nuostatus komisija vadovausis ir vertins. Komisijos nariai atidžiai stebėjo ir vertino spektaklius, nes kiekvienas buvo unikalus, savitas ir įdomus. Pirmasis nustebino žiūrovus tuo, kad jie galėjo spektaklį stebėti ne kaip įprastai sėdėdami žiūrovų salėje, bet kartu su teatro aktoriais scenoje. Geriausiai komisijos buvo vertintas ir garbė teko atstovauti regioninė teatro šventėje Pastogė 2010 rajono kultūros centro Šilvos filialų Katauskių filialų Neringos Hormauskinės ir Birutės Greicienės režisuotam spektaklis Ženteliai. Jau tradicija tapo prieš šventas Velykas organizuoti velykinių atvirukų konkursą. Rajonų mažieji noriai dalyvauja šiame konkurse, nes jie žino, kad gražiausi menininkų darbai pradžiugins sergančius žmonės.
Atėjęs pavasaris pažadina prikelia iš miego, augmenyje suteikia sparnus menininkams, o mūsų rajono prieš mokyklinukai ir pradinukai jau daug kartų visiems įrodė, kad jų meniniai sugebėjimai yra išties šaunus. Jau 7 metai, kai mūsų mažieji menininkai noriai dalyvauja velykinių atvirukų parodoje ir kaip pasakoja jų mokytojus, vaikai tai daro noriai su dideliu užsispyrimu. Jau 7 metai tapo mūsų renginys kaip tradicinis velykinių atvirukų konkursas. Anksčiau šitos atvirukus mes pardavinėdavom, darydavom įvairias akcijas, o dabar jau 3 metai iš eilės, kaip šitos atvirukus mes nešime į Raseinių ligoninę, ten besigydantiems žmonėms. Ir vaikai labai jaučia didelį norą ir laukia šitos dienos, kada jie galės išreikšti savo šitą gerumą prieš Velykas ir pažymėti šito, pasveikinti ten besigydančius žmonės. Ir mes labai džiaugiamės, kad kiekvienais metais mūsų konkursas sulaukia labai daug palaikančiųjų ir mokiniai aktyviai jame dalyvauja. Šitam konkurse dalyvavo 298 vaikai, kurie nupiešė 314 atvirukų. Vaikai dalyvavo iš Kauno vidurinės mokyklos Šaltinio, Betygalos, Meironio vidurinės mokyklos Viduklės darželio, darželio Liepaitė, Raseinių pagrindinės mokyklos Ariogalos gimnazijos, taip pat Saulutės darželio, Girkalnio darželio, Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijos, Meno mokyklos Raseinių, Priešmančių pagrindinės ir Ariogalos lopšelio darželio vaikučiai. Daug metų iš eilės organizuojamos parodos išsisėmė ir kartais tampa nuobodžios. Tačiau ši vaikų velykinių atvirukų paroda ne tik neišsisėmė, bet tapo dar populiaresnį. Mokytojų pastangos suvienyti tų vaikų darbus ir pateikti kaip joninio lygmens parodą yra nepaprastai gražus sveikintinas dalykas. Ir užtat ir vaikų darbelių nemažėja, nors ir krizė, gal pritrūksta kai kam spalvų ar pieštukų ar panašiai, bet vienaip ar kitaip dar iki tokio lygio matyti nėra nusirista, kad pritrūktų tam vaikų sukauptam grožiui išreikšti popieryje. Ir džiaugiamės, kad 7 metai jau tos parodos tokios vyksta organizuojamos. Eilėraščių posmais vaikučiai visus sveikinu su pavasariu ir artėjančiomis šventomis velykomis. Dainavo nuotaikingas dainelės, dalinu šypsenas. Apsisukim ratu, kiek daug aplink spalvų, lydi visus kiekvieną dieną. Surink spalvas ir visas, vaivorykštėm sudė, kaip nuostabu pasižiūrė. Ketvirtadienį Raseinių technologijų ir verslo mokykloje vyko mokinių respublikinis teisinių žinių konkursas Temidė. Prieš 10 metį prasidėjęs teisinių žinių konkursas išaugo į respublikinį. Ketvirtadienį Raseinių technologijų ir verslo mokyklos salėje vyko antrasis konkurso etapas. Dėl teisės dalyvauti ir trečiajame etape ir atstovauti savo rajoną varžėsi 2 komandos. Tai Raseinių technologijos verslo mokyklos komanda ir Martyno Mažvydo vidurinės mokyklos 12 komanda. Rajone dalyvavo nemažai komandų, buvo tokie mini konkursėliai mokyklose pravesti, o į rajoninę atvyko tik tai 2 komandos, norinčios dalyvauti apskrities varžybose šito konkurso. Šitas konkursas suteikia vaikams gana nemažai teisinių žinių ir manyčiau, kad jisai yra tikslingas. Tiesiog galbūt per daug yra įvairių konkursų rajono mokyklose organizuojama, taip kad manyčiau, kad jisai turi naudos teisinės informacijos nepilnamečiams. Yra šito konkurso nuostatai, yra temos, visos teisės šakos, sakysim, ir konstitucinė teisė, ir administracinė teisė, ir baudžiamoji teisė. Ir vaikai turi temas, turi klausimynus ir jie ruošiasi šitam konkursui. Yra 10 bilietų kiekvienos temos teisinės šakos ir į tuos testus privalo sugebėti ir išmokti atsakyti. Iš Martyno Mažvydo vidurinės mokyklos atvykusi 12-okų auklėtoja teigi, kad 12-okams pasiruošti šiam konkursui nėra taip paprasta, nes vaikai užsijėmė ruošėsi egzaminam, tačiau patys aktyviausiai laiko randa. Iš tiesų, ruoštis nebuvo sunku, bet kadangi esame 12-okai, tai tikrai laiko maža, nes jau kaip ir kiti dalykai
svarbesnė, pasiruošimas egzaminam ir tokiam papildomiem darbiukam laiko labai mažai ir sunku susirinkti, sunku susirepetuoti, bet kai suliepsnoja ugnelė, viskas įmanoma padaryti. Dalyvavę konkurse mokiniai turėjo pristatyti savo komandą, teisės tema spręsti testus, pristatyti plakatą ir pakomentuoti jo turinį, suvaidinti situaciją iš mokyklos gyvenimo, o varžovai šią situaciją teisiškai įvertinti ir pakomentuoti, padainuoti dainą apie temidę. Mokinius temidės konkursui rengi mokytoja Rasa Dainauskinė ir dėstytoja Rugilė Paulauskaitė. Teisinių žinių konkursų antrąjį turą nugalėjo Nemakštiškių komanda Temidės vaikai. Tačiau čia nebuvo ir pralaimėjusių, nes mokiniai dalyvavę šiame konkurse buvo apdovanoti dovanomis ir daug įgijų teisinių žinių. Kovo ir balandžio mėnesiai kaip tik yra tie pagrindiniai mėnesiai, kur vyksta vos nedaugiausiai įvairaus rango tiek rajoninių, tiek respublikinių varžybų. Šiuo momentu kaip tik ir vyksta pagrindinės žaidimų sporto šakų varžybos. Jau baigėsi rajono krepšinio B lygos pirmenybės, kovos buvo įtemptos, paskutinės rungtynės. Juose truputį anksčiau paaiškėjo trečios vietos laimėtojais, jais tapo legionierių komanda. Na, o dėl pirmos antros vietos kovo vyko tikrai įtempta, nes bendras rezultatas 2-1, o šiaip paskutinės finalinės varžybas laimėjo Gruzdiškės Juliusos komanda, kuri ir tapo 2010 metų Raseinių rajono krepšinio B lygos čempione, o antri liko Danspino 2 komanda. Šiuo metu kaip tik eina į pabaigą rajono tinklinio pirmenybės, baigėsi 2 ratai, kova taip pat vyksta gana įtempta. Šiuo metu pirmauja jungtinė kūno kultūros sporto centro Izoros komanda, antri Ilgižių tinklininkai, o treti Kėdainių rajono Josvainių Šusvės tinklininkai. Kadangi mūsų tinklinio čempionatas yra atviras, tai juose pareiškė norą dalyvauti ir kaimynai iš Kėdainių rajono. Futbolas. Futbolas taip pat perkopė antrą pusę, eina į pabaigą, šiuo momentu vyksta atkrintomosios varžybos, kova taip pat gana atkakli, kol kas pirmauja L klubo futbolininkai, antri Danspino statybos futbolininkai ir trečioje vietoje Vidukelės komanda. Kaip tik į pabaigą eina Respublikos regionės lygos varžybos, kur mūsų Raseinių komanda, kaip žinote, turbūt kovoja dėl trečios, ketvirtos vietos su Panevėžio sportininkais. Kai baigsis regionų lygos varžybos, prasidės toliau tęsime rajono A lygos krepšinio čempionato kovas. Na, o trumpai dar norėčiau supažindinti, labai daug varžybose dalyvauja rajono moksleiviai. Šiuo metu, kaip tik šį mėnesį, vyksta tokios varžybos kaip bendro lavinimo finalinės svarščių kilnojimo varžybos, į kurias pateko Nemakščių Martyno Mažvido vidurinė mokykla. Vyksta rajono šachmatų vyrų pirmenybės. 11 dieną bus baigiamieji 7, 8, 9 turai. Toliau 13 dieną Raseinių kūno kultūros sporto centro salėje vyks rajono bendro lavinimo mokinių kaimo vietovių 1, 4 ir 5, 6 klasių drąsų stiprus vikrus varžybos. Taip pat rajono bendro lavinimo mokinių paprastųjų šaškių varžybos tiek 1, 4 klasėse, tiek ir vyresnėse. Taip pat yra rajone vykdomi įvairūs kiti susitikimai, kaip ir lengvosios atletikos rajono bendro lavinimo mokinių kroso estafečių varžybos, kurios vyks balandžio 20 dieną. Taip pat mūsų sportininkai, tinklininkai vyksta į Rusijos federacijos kaimyninę Kaliningrado sritį, į Slavsko miestą, dalyvauti tarptautinėse tinklininkų varžybose. Visus šios susitikimus, visas nuorodos apie einančias varžybas jūs galite rasti Raseinių savivaldybės tinklalapyje sporto srityje. Kauno apskrities Raseinių rajono policijos komisariato šių metų kovo 26-osios balandžio 1-osios dienos įvykių suvestinė.
vagystės. Kovo 25-ąją Raseinių švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčios zakristijonas pastebėjo, kad prie bažnyčios pastato pastatytos kopėčios ir išėjimus bažnyčios lango stiklą bandyta patekti į bažnyčios pastato vidų. Apžiūrėjus bažnyčios vidaus patalpas, nieko nepasigesta. Kovo 3-ąją į Raseinių rajono policijos komisariatą kreipėsi Ariogalos miesto gyventoja SA, pranešdama, kad tuo laikotarpiu neaiškiomis aplinkybėmis iš buto dingo muzikinis centras, kurio vertė 800 litų. Kovo 26-ąją Vidukliškis RV pastebėjo, kad nuo namo kieme stovinčios traktorinės priekabus buvo pavogti du ratai su stebulėmis ir guoliais, padaryta žala apie 1000 litų. Kovo 30-ąją Raseinių miesto gyventojas RB pastebėjo, kad iš jam priklausančio negyvenamo remontuojamo pastato kiemo esančio Stonų kaime po nakties dingo jam priklausanti betono maišyklį, padaryta 400 litų neturtinė žala. Kovo 31-ąją, 2 valandą nakties, Raseiniškė MB pastebėjo, kad yra pavogtas jos broliui priklausantis 1999 metų gamybos automobilis Audi A6. Kurį apie 22 valandą buvo palikusi Raseinių miesto Vytauto didžiojo gatvėje daugiabučio namo kieme, padaryta 13 tūkstančių litų turtinė žala. Viešosios tvarkos pažeidimas. Kovo 25-ąją Viduklės miestelėje Vidukliškis GN buvo sumuštas dviejų iš matymo pažįstamų jaunuolių. Savavaldžiavimas. Kovo 26-ąją Raseinių miesto gyventoja SM, nuvykusi į savo remontuojamą sodybą, esančią Alėjų kaime, pasigedo savadarbio kieto kuro katilo, klozeto su bakeliu, ūkinėme pastate pasigedo 8 vienetų dėvėtų automobilio padangų, 6 vienetų metalinių automobilio ratlankių, elektrinio pjūklo su stalu. SM nurodė, kad šiuos daiktus už darbą įrenginėjant sodybą savavališkai pasiėmė jos vaiko tėvas AK, kuris su pareiškėje negyvena ir bendro ūkio neveda, padaryta žala už 3070 litų. Auto įvykis. Kovo 31-ąją kelyje Berteškiai Kaulakiai Akstinai, Pagojukų seniūnijoje Akstinų kaimo gyventojo DB vairuojamas automobilis Citroen Jumper, važiuodamas nuo Šiluvos link Akstinų kaimo, pravažiuodamas kliudė kelio viduriu ėjusi pėstįjį ir jį sužalojo. Dėl patirtų sužalojimų pėstysis PU pristatytas į viešosios įstaigos Raseinių ligoninę prieimimo skyrių. Eismo įvykyje dalyvavusios menų blaivumai ištirti paimti kraujo mėginiai. Balandžio 1-ąją gautas viešosios įstaigos Raseinių ligoninė pranešimas, kad eismo įvykio metu buvo sužalotas dviratininkas JS gyvenantis Raseiniuose. Eismo įvykis įvyko Raseinių mieste Vilniaus Stonų gatvės sankryžoje. Apklausus nukentėjusiai, šis paaiškino, kad vasario 1 dieną apie 8 valandą ryte, važiuodamas dviračiu pagrindinę Vilniaus gatvę ir sukdamas į šalutinę Stonų gatvę, sankryžoje buvo partrenktas nenustatyto lengvojo automobilio. Automobilis iš eismo įvykio pasišalino. Automobilis ir jį vairavęs asmuo nustatinėjamas. Eismo įvykio metu sužalotas dviratininkas po medikų apžiūros išleistas gydytis į namus. Asmenis, mačiusis minėtą įvykį, prašome pranešti Raseinių policijos komisariatui telefonu 511158 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Anonimiškumas garantuojamas. Dingo be žinios. Šiais metais apie vasario 15 dieną, 10 valandą ryte, Daiva Motikaitinė, gimusi 1989 vasario 1, gyvenanti Kaulakių kaime Ateities gatvė 2, išvyko iš namų ir iki šiol savo namiškiams apie save ar savo buvimo vietą nepranešė. Ieškomas įtariamasis. Raseinių rajono policijos komisariatas ieško įtariamojo vagiste Gintariaus Kazlausko, gimusio 1984 metais, deklaravusio gyvenamą vietą Raseinių rajone Girkalnio seniūnijoje Biliūnų kaime. Asmenis, ką nors žinančius apie dingusiosios ir ieškomo įtariamojo buvimo vietas, prašome pranešti telefonu 511158 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Tiek informacijos iš Raseinių rajono policijos komisariato. Ačiū išdėmesi, gražių ir šiltų Velykų, iki susitikimo kitą penktadienį.